Šiandien laidoje Amatų muzikos ir alaus festivalis. Šventė prasidėjo mišiomis Švento Jono Krikštytojo bažnyčioje, po jų šventorijoje pašventintas koplytstulpis Jonui Krikštytojui. Prabėgtas pirmasis maratonas Šiaurės Lietuvoje, išvirta ir suvalgyta per 500 litrų šiupinio. Išrinktas garčiausias festivalio alus ir užfiksuotas gausiausias geros gėrimo rekordas. O laidos pabaigoje, kaip višnia ant torto, Pakruojo krašto garbės piliečių apdovanojimai. Pakruojo miesto iniciatyva vyko renginys Šiaurės Lietuvos maratonas 2022. Tai pirmas tokio pobūdžio renginys Šiaurės Lietuvos dalyje. Tačiau panašu, kad tai taps tradicija. Dviejų savivaldybių organizuotas Šiaurės Lietuvos maratonas 2022 pritraukė daug ir įvairaus amžiaus sportininkų, kurie su džiaugsmu dalyvavo pirmame tokio pobūdžio renginyje Šiaurės Lietuvoje. Pakruojis atšventė 10-ąjį dvaro takais bėgimą. Tradicinį kilo idėja ir mintis, kad turime plėstis, draugauti su Šiaulių rajonu ir daryti Šiaurės Lietuvos maratoną ir sukviesti Lietuvos ir Latvijos maratonininkus. Iš viso yra užsiregistravę 104 maratonininkai, iš jų yra 14 komandinių, kurie įveiks estafetiniu būdu. Estafetė susideda iš 4 etapų. Pirmasis etapas yra Kryžių kalnas Meškuičiai. Nuo Meškuičių bėgama iki Naisių, iš Naisių į Lygumus, iš Lygumų pasiekiam Pakruojo miestą ir mieste susukam dar 2 ratus Pakruojo miesto gatvėmis. Yra 42 km, 195 metrai. Pilnas maratonas. Maratonininkai registravosi įvairaus amžiaus, nuo 18 iki, nes neribojama amžiaus, kas gali, kiek gali pagal savo sveikatos būklę, bėga ir ne pirmą kartą ir garsenybės bėga ir mes džiaugiamės, kad jie atvyko į pirmą kartą Šiaurės Lietuvoj tokį išilginį maratoną, kuris iš vieno rajono atbėgama į kitą rajoną. Mūsų sporto centras parašė projektą, kadangi projektą gavom finansavimą, tada jau kreipėmės į mūsų kaimynus, į Šiaulių rajono savivaldybę su gerbiamu meru. Sutarėm, kad reikia daryti, kad bus renginys per dvi savivaldybės, po to kreipėmės ir pramonės ir amatų rūmus, ir jie čia prisidėjo, padėjo šiek tiek paramos surinkti, mato geras renginys, tai manom šitas renginys turėtų išaugti į kasmetinį Šiaurės Lietuvos maratoną ir tikimės turėtų būti didelis ir įdomus susidomėjimas. Norėčiau padėkoti Pakruojo merui Sauliui Margiui už organizaciją, už pakvietimą, nes jų čia yra iniciatyva ir tikimės, kad tęsis kasmet šitas renginys, kadangi pradėjo bėgikai iš šventos vietos iš Kryžių kalno. Maratono trasa prasidėjo Kryžių kalne, o bėgikai finišavo Pakruojo mieste. Simbolinėje vietoje pradėję maratoną bėgikai sulaukė daug palaikymo ir gražių linkėjimų. Nuo Kryžių kalno startuoja maratonininkai. Jeigu pagalvot apie mūsų gyvenimą, tai mūsų gyvenimas taip pat yra bėgimas. Bėgimas jam žino gyvenimo tikrovę. Ir mūsų apaštalas Paulius labai gražiai sako, baigiau bėgimą, išsaugojau tikėjimą. Gale atidėtas mums teisingumo vainikas, kuri duos mums teisingasis teisėjas. Tai taip, kad mūsų viskas susivienyje ir bėgimas tegul būna šitas tradicinis ateityje, kad galėtų žmonės parodyti savo ištvermę ir kartu gilų tikėjimą, kadangi Kryžių kalnas čia yra mūsų viltis. Todėl tegul būna Kryžius mūsų stiprybė ir šitoje kelionėje, ir visame gyvenime. Bėgikams, ko šiandien karštą dieną norisi palinkėti, kad ta distancija būtų įveikiama pirmiausia? Ai, kad lengvų kojų ir galvot, ką daro. Būtent lengvų kojų karštą dieną labiausiai ir reikėjo sportininkams. Bėgikai įveikė Šiaurės Lietuvos maratonas 2022 distancijų rungtis, gavo atminimo medalius,
Absoliutus maratono nugalėtojai buvo apdovanoti čekiais, rėmėjų prizais ir taurėmis. O rankose pirmos vietos maratono nugalėtojos taurės. Iš tikrųjų buvo sunkus maratonas, gerai bėgosi, bet labai karšta, tai pagal orą, sakyčiau, tikrai labai gerai sekėsi, tai džiaugiuosi. Ir kelintas tai yra jūsų na, gyvenimo maratonas? Ir pirmos vietos laimėtojos. 23, jeigu neklystu. Tik nugalėtojų taurės, bet ir prizai piniginiai. Ypač man tai labai tai kainavo, nes 17 km atkarpą bėgau ir prie finišo net nualpau, nes karštis baisus, bet įveikiau. Ir visos mergaitės padirbo mūsų komandai už kiekvieną etapą ir laimėjom. O sakykite, ar daug treniravotės, kad laimėjom? Mes visada treniruojamės, mes bėgikės, visos esam, tai mūsų kasdienybė yra treniruotės. Ir... Kokiam klubui? Mes Kauno BMK klubui, o šita mergaitė bėgimo klubui. Mes tokią komandą susirinkom iš kelių klubų. Kaip dabar na, kauniečiai sugalvoja palaikyti Pakruojo idėją ir dalyvauti? Nu, tiesiog labai faino pasirodė. Iš karto, kai pamačiau, kad nuo Kryžiaus kalno bėgimas į patį Pakruojį, nu kažkas vau, tokio. Šiaip galvojau maratoną visą pati bėgti, bet kai susirinkau komandą, tai labai faino iš tikrųjų ta komandinis tas toksai bėgimas, atsakomybė kitokia. Nu, labai smagiai, labai fainai, tik tai tie, kad galėtų biški anksčiau daryti, nes pats karštis antrą valandą, tai tikrai labai sunku, daug jėgų pareikalavo tas būtent karštis. Kol maratonininkai lijo prakaitą ilgoje distancijoje, Pakruojo centre vyrė trumpų distancijų kova. Miesto vienybės aikštėje prasidėjo vaikų bėgimas, kurį įveikinėjome trumpuosius nuotolius. Tai yra pusę kilometro, kilometras, 2,2 km ir 4,4 km. Tai ir vaikai, ir suaugę, ir tėvai, ir močiutės, ir netgi seneliai bėgam visi šiandieną miesto gatvėmis. O sakykite, vien tik tai pakruojiečiai ar daug miesto svečių pritraukė? Taip, turime ir miesto svečių. Visi dalyviai yra iš įvairiausių miestų miestelių. Vilnius, Kaunas, Klaipėda suvažiavę, aplinkiniai miestai, Pasvalys, Kuršėnai, Kupiškis. Ir patys mes, pakruojiečiai, taip pat pildom visas distancijas, bėgam kartu. Ir sakykit, kokia komanda, kokia grupė gausiausia gal? Dabar šiai minutė yra vaikų grupės, yra gausiausias, nes vaikai labai intensyviai mėgsta bėgti ir pusę kilometro grupės distancija yra pati gausiausia. Šiai dienai surinkom per visas distanciją yra virš 500 dalyvių. 104 maratonininkai ir apie 400 yra trumpųjų distancijų bėgimas. Miestas, rajonas, jaunas, sportuojantis, gyvenantis sveiką būdą, kad taip kad reikia labai tokių renginių. O tiesiog padarius naują iniciatyvą, organizuojant Šiaurės Lietuvos maratoną, tai traukiami visi, ne tik viso pilno maratono bėgikai, bet ir trumpesnių distancijų bėgimai. Ir ypač labai smagu matyti pačią mažąją kartą, kurie bėga pusę kilometrą. Labai smagu matyti šeimas su vaikais, bėga tėveliai, bėga vaikai, bėga mamytės. Tai tiesiog puikiai šventė ir tikiuosi ta šventė prigys. 2 km bėgau ir labai smagu, kad laimėjau trečią vietą. 4,4 km, kadangi esu Pakruojo krašto atstovė ir negaliu sau leisti šiandien bėgti, tarkim, maratoną, nes pirmadienį vakare jau išplaukėm su Lietuvos rinktinė į pasaulio čempionatą į Suomiją, Tamperės miestą. Tai simboliškai norėjom subėgti, nu, kad mylim ir, ta prasme, nu, kaip sakyt, už savo kraštą, už savo Pakruojį gimtą miestą. Tai šiandien 4,4 bėgau kilometrą. Labai gražus renginys, smagus mums bėgikam, tai labai labai didelė šventė. Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyrius, garsėjantis Lietuvos rekordais, pakvietė Pakruojo amatų muzikos ir alaus festivalio šeimininkus ir svečius sudalyvauti siekiant masiškiausio giros gėrimo rekordo. Turime iššūkį, po pusę litro giros 200 žmonių turėtų išgerti netrumpiau kaip per 5 minutes. Ar pavyks ar ne, bus matyt, aišku, po komisijos sprendimo. Ir tai yra prekybos ir verslo skyriaus Šiaulių profesinio rengimo centro. Jeigu viskas bus gerai, 29-asis rekordas pasiekimas, kuris šiuo metu bus dovanojamas savo socialiniams partneriams pakruojiečiams.
200 rekordų savanorių nešinis klidinais pusės litro giros indais mielai būriavosi rekordui įrengtuose sektoriuose. Stebėtojai atidžiai suskaičiavo, ar viskas teisinga. Komisijai vadovaujamai Pakruojo rajono mero Sauliaus Margio. Davus startą, dalyviai pradėjo mėgautis gira. O komisija be verslininkų, kurie yra rėmėjai, turbūt niekaip. Tai ponas Kanauka, verslo žmogus, žinoma, miesto meras yra pirmininkas ir be kultūros žmonių irgi turbūt neįmanomas yra rekordas, nes čia yra gira skoniai, tai kultūros centro vadovė bus. Kad rekordas būtų užskaitytas, kiekvienas iš dalyvių turėjo skanauti girą netrumpiau kaip 5 minutes. Kai kuriems, kepinant saulėje, tai buvo tikras išbandymas, bet dalyvių tarpe atsirado ir tikrų gurmanų, kurie sugebėjo mėgautis gira net 27 minutės ir 3 sekundės. Taigi, belieka tikėtis, kad profesinio rengimo centro verslo skyriaus sumanytas 29-asis rekordas, siektas Pakruojo amatų muzikos ir alaus festivalyje, bus užfiksuotas. Gamintojas receptas išduokit. Gamintojas yra prekybos ir verslo skyriaus mokiniai. Būsimi, tikiuosi, profesionalūs, virėjai, konditeriai, duonos ir pyrago kepėjai, kurie giros gamybai net sunaudojo 10 kg juodos duonos, 9 kg cukraus, šviežių mielių 500 g, vandens 100 litrų, razinų kilogramą ir taip mes turime 100 plus litrų giros. Lietuvos žemės ūkio bendrovių asociacija skaičiuoja 30-asias įkūrimo metinės. Pakruojo rajono žemdirbiai nuotaikingai paminėjo sukaktį, juolab šventė sutapo su amatų, muzikos ir alaus festivaliu. Mes tokie sugalvojom kaip ir šventė šventėje. Reiškia, iš tikrųjų tai yra Pakruojo rajono žemės ūkio bendrovėm 30 metų. Prieš 30 metų, 92 metais, gegužį, birželį, liepos mėnesį, nu, iš tų kolūkių visų skambių, kai buvo, reiškia, persiregistravo į žemės ūkio bendrovės. Tai čia sugalvojom pasinaudoti tokią progą žemės ūkio tie darbuotojai, visos įmonės. Pasinaudot, sakom, šventė didžiulė, gražus koncertai. Ir pasidaryti savo šventę 30 metų jubilėjaus, kaip vis tiek gražus jubilėjus 30 metų, tai norim kartu pašvęsti Pakruojo žemės ūkio bendrovės. Taigi Pakruojis yra na, žemdirbių kraštas ir sakykit, kiek tų bendrovių čia dabar turit? Jo, šiuo metu žemės ūkio ta bendrovių Pakruojo rajone yra 14. Bet dar noriu pasakyti tai, kad yra visos Lietuvos žemės ūkio bendrovės, ne, jų yra apie 150 ir yra tokia bendra Lietuvos žemės ūkio bendrovė asociacija. Tai va tos čia susirinkė 13 bendrovių, kurios priklauso Lietuvos žemės ūkio bendrovė asociacijai. Tai va čia toks vienyje dar viena organizacija, tik tai žinot, dabar tai buvo tiek karas, pandemija, tai visos Lietuvos melstu nedarė tokios bendros šventės, tai mes sugalvojom va, prisiderint prie miesto, prie šventį darbuotojams. Čia ne kažkam, ne savininkam, ne pirmininkam, ne kažkam, čia yra darbuotojai, mane. Tai vat labai džiugu, vat taip, kad bendrovė taip sugeba įdirbti kartu ir kartu švęsti. Linksmąją šventės vienimi sąžiningai pavadinčiau šiupininės virimo konkursą. Nors diena buvo kaip niekad karšta, prie ugniakurių vikriai besisukiojantys virėjai nuotaikingai dalijosi receptais. Esam pats kaip prijaučiant dalyvauti kažkokios renginiuos ir buvo šans mums sudalyvauti kaip nu mūsų klovainių skalda, gamyklos, sakykim, tai kodėlgi ne. Na ir kiek litrų dabar to šiupinio čia užkaisit, kas čia bus, kiek pavaišinti? Užkaisim, iš tikrųjų 50 litrų mes užkaisim, bet esam vyrė per mūsų įmonę šventę vyrė 130 litrų. Bet esam pasiruošę puodų ir galim visus 300 išvirti. Tai sakam, galvotume mes iš tikrųjų aprūpėt visą šventę, bet apsistokim šiandien ten šitą, ką turim. 22 litrai katilas. Ir tikitės, kad jau čia visą aikštę paragavus užteks? Nu, ne, mes vieni darysim, taigi sakė, pusė tonos bus šiupinio per visus dalyvius. Tai manau, kad užteks visiems. Na, o
kokia paslaptis šiupinio, kokį pagrindinį tokį paslaptingą ingredientą, ką čia dėsit? Meilė. Kad Pakruojis yra žemdirbiškas kraštas ir mes turim ūkininkų sąjungą. Skyrių yra 160 narių, visi kas žmonėjasi, kas va, pagrindiniai čianai. Tai, o kadangi šiandien tokia šventė, tai susirinkom ir norim išvirti su mūsų šef povaru Mindaugu šiupinienę. Irgi kiek litrų užkaitėt? Litrų užkaitėm gerų virš 20, gero šiupinienės turi nebūti ten, 100-200 litrų iš tokio katilo išsigrynina pati ta šiupinienė. Nes šiupinienė tai yra toks valgis, ne, jis yra žemdirbiškas valgis, tai yra valstiečių valgis, kuris atsirado kokiam 15 amžiui iš tikrųjų. Ir čia, kaip mes dabar juokaujam, tai jau anais laikais žemdirbiai, ūkininkai žinojo žemdirbišką kursą. Nes ką turėjo atliekas, nu, prie stalo kažką nesuvalgyto, dėdavo į puodą ir išvirdavo šiupinienę. Tai mes tuo lygiai taip pat šiandien naudojamės, tai kumpio gabaliuką, tai žalios mėsos truputį, tai dar kažką, ne viską išduosim, ką mes čia sudedam. Ir iš tikrųjų, vat, norim, sakau, kaip ir sakau, norim išvirti šiupinienę, kuri yra tas sriuba, kuri yra tikriausiai visų sriubų karalienė, pasikartosiu, kuri gyvuoja pas valstiečius nuo 15 amžiaus. Čia turim 12 augalų, kurie auginami mūsų ūkininkų sąjungos skyriaus. Ir turim 13 augalą, iš kurio turim produktėlį. Nedėjom to 13, tas skaičius toks 13, kaip ir taip. Tai va, tai turim 12 čia augalų, iš tikrųjų, ir turim iš vieno augalo aliejų. Ir iš kur jo augalo spaudžiat aliejų? Spaudžiam iš šito augalo. Tai toks užmirštas smetoniškas, kaip ir sakau, augalas, iki tarpukario jis buvo labai paplitęs ūkininkų laukuose, po to atsirado linai galbūt labiau derėjo, tai judra tai yra augalas, kuris priturtintas omega 3, omega 6, omega 9 vitaminų ir kaip šiandien, kai tokia karšta saulė, tai kaip vat jūs be kepurės, tai labai gerai aliejus to išgerti ir prieš ultravioletinius spindulius. Žinoma, tik tai kaip išspaudžiamas aliejus, jis yra visai kitokio skonio, nei sėmenų, jis turi migdolų tokio skonio ir kas paragauja, iš tikrųjų sako, kad čia tas aliejus yra, į tą aliejų kažko yra pridėta. Tikrai tą aliejų nieko nėra pridėta. Čia yra mūsų ūkininko Algirdo Laurikiečio išspaustas aliejus. O aliejus ir mes paskanavome. Skonis išties nuostabus. Ir dar vieną puikų česnakų žiedų užtepėlės receptą šventėje sužinojome. Čia yra česnakų žiedkučių užtepėlė. Jinai Lietuvoje yra nepopuliari. Nedaug kas žino. Iš viską žiedkučiai galima būtų valgyti česnakų. Tai mes juos nuskinam dėl to, kad česnakas būtų didesnis, o tos žiedkučius galim panaudoti šitokiam reikalui, kol laukiam, kol česnakas užaugs. Na ir taip padaryta, taip paruošta, kiek jinai laiko gali laikyti? Ja reikia laikyti šaldytuve, bent jau aš kiek laikiau, pusę metų pas mane išsilaikė šaldytuve. Su meile ir išskirtiniu rūpesčiu. Savo stilizuotame kiemelėje triūsė malūnų bendruomenė. Ko vis tik bendruomenė susiruošė virti šiupinienę? Susiruošėm virti, tai pagrindiniai yra mėsa ir daržovės. Šiupininės yra pagrindas. Daug daržovių ir mėsa. Tai mėsa gali būti kiauliena, veršiena, nesvarbu, ką vištiena, bet pagrindas yra tai. O daugiau dedas, kas ką sugalvojam. Tai va. Ir per tas 2 valandas čia tik tai tiek trumpai laiko, ar išvirt? Per 30 minučių išverdu. Kodėl pasivadinot malūno bendruomenė? Ir kiek metų jau pirmininkauja? Mūsų širdis bendruomenės, tai yra būtent miesto toje dalyje, kur yra senasis malūnas. Ir jo garbei galvojam,
kaip mums pasivadinus, susibūrus grupiai žmonių, o ne tokiai ir mažiai, 123 narius turim. Ir tiesiog norėjom, kad įprasmint kažkaip bendruomenę, kad vis tiek jinai atspindėtų mūsų istoriją. O labai graži ir didelė istorija tai yra susijusi su malūnu. Ir taip atsirado mūsų pavadinimas. O ar smagu, ar reikia, ar pasiilgo tokių švenčių? Žinot, šventės visada yra gerai. Ir mūsų bendruomenė susiburti, turint vat, viską savo bendruomenės, atsisėsti, apie viską pakalbėti ir kitus pažiūrėti ir save parodyti, tai yra labai gerai. Reiškia, mes tiesiog gyvenam. Bendruomenė turi gyventi tarp kitų narių, turi draugauti su kitais ir mes šitą sėkmingai darom. Gurmanų komisijai vadovaujanti žurnalistė Zita Kelmickaitė neslėpė, kokia ir kaip jos žiniomis turi būti verdama tikra šiupininė. Didžiausias šiupinys tai turi būti tas, kur visko daug. Turi būti riebu, turi būti tikros kiaulios kojos arba šnipas, arba turi būti gaidžio subinė, kartais ir tok taip. Kitas dalykas, kad daug visokių naujadarų. Mes matom ir alyvogių, ir augintų marinuoto gurkų, ir aš nežinau, kaip mes visi sutarsim. Bet kadangi komisijoje yra vyskupas, aš galvoju, jis mus sutaikys, jeigu pradėtume kiptis į plaukus. Nesakykit, o jeigu daug patiks ir jau susitaikysit, ir visi tos pirmos vietos, tai ką visiems tą pirmą vietą duosit, ar kaip čia bus? Ne. Bus trys vietos. Taip, kaip tai yra pirma, antra ir trečia. Bet visi bus apdovanoti. Labai protingas organizatorių sprendimas. Ir aš atvežiau dvi dovanas, ir aš jau rinkausi, galvoju, kad ramčiai šitai tie atrodo ir taip mums atneš dar po kelių valandų. Tik tai tą šiupinį galutinai, kad bus išvirtas, mes jį ragausime. Nes dabar tik žiūrėjom akim. Klausėm ausim, nes visi suokė visokių balabaikų išnekėjo. O jau vyrų gražumas, o jau vyrų statnumas. Klausykit, aš negalvau, kad pakruoji, kiek daug aukštų vyrų. Va čia yra tikra aukštaitija. Ir žinokit, aš nežinau, ar aš už šiupinį duosiu daugiau balų, ar už vyrų grožį. O bet iš tiesų, mačiau, apėjot per tokią kaitrą visas taip. Palapines. Ar turės balui kokią tai įtaką įrengimą stovyklos? Na, matot, stovyklos įrengimas gal vis dėlto turės kažkokią, ten sakysim, tokią vieną kokią padalėlę, bet vis tiek rungtyniauja, aišku, šiupinys. Bet pavyzdžiui, buvo jau tokių stovyklų, aš manau, kad tų trijų vietų pirmųjų nepakaks, nes ojojoj, arba tai yra toks gausus didžiausias, nes kuo šiupinys yra verdamas didesniai tokioj talpoj, jisai susitroškina, jis yra labai gardus. Kuo jis mažesniai, tada pasidaro tokia sriuba. Ir jau mačiau, kad yra tokių sriubų, bet čia šiupinys tai yra, užkirtai ir jau gali rūgius kirstai. O šventėje dalyvavęs vyskupas Eugenijus Bartulis nebuvo toks kategoriškas. Dalyvaujat komisijoje šiupinio virimo, o kas nulems tą skonį? Skonis, kvapas ir ar tai bus į sveikatą ar ne visai. Žiūrėsim, man atrodo, kad dabar sunku bus nuspręs, po reikia palaukti, kaip rytoj jausimės po to šiupinio. Bet reikia šiandien įvertinti. Na, aš manau, kad čia yra daug pretendentų į pirmą vietą, labai skirtingi, bet labai išmaningi. Labai daug sudėtingų visokių receptų. Nu, įvertinsim, žiūrėsim. Dar Pakruojo krašte dažnai tokios šventės? Joninės kiekvienais metais. Tikriausiai išskyrus pernai metus, kai buvo karantininiai metai. Kažkaip neprisimenu, kad būtų buvus šventė. Ir kiekgi susirenka žmonių dažniausiai tokius festivalius? Tikriausiai daug iš viso rajono ir kas netingi atvažiuoja iš kaimų, o pakruojiečių, kiek jaučiu, jų bėra 4000. Tai va, tikriausiai visi ir būna iš esmės susirinkę. Tai reikalingos, ar ne? Nu, norisi susitikti, pasimatyti, kur daugiau čia galima sutikti žmonių. Mes einam arba į turgėlę, arba į šventę.
penktą kartą Pakruojo amatų, muzikos ir alos festivalis. Iš tikrųjų, nu, kaip sakyt, kaip toks ors, kaip toks saula, kaip toks šilom. Alus yra pats geriausias dalykas, žinokit, nes vat, iš karto tok mins apie tai, kad vat, prie lūpų priglauto bokalo šalta, putojančia, tokios malonios kartumėlės. Kuomet dalis vasaros darbų nudirbta, o rugiapjūtė dar neprasidėjus, galim susirinkti ir švęsti. Linksmai nuo scenos į susirinkusius kreipėsi meras. O šventi siubavo lyg vasarojus derlingose Pakruojo krašto žemėse. O dabar jau skelbkite trečiąją vietą. Taip, dabar vis įkvėpkite gilį ir plojimis pasitikit VMU Joniškio regioninio padalinio komandą Pakruojo skyrių. Trečias vietas nugalėtojas. VŠI LASS Šiaulių Šiaurės Rytų centro Pakruojo rajono filialui. Kolegiškas LASS tiek nežina, bet vis pasis nesvyriškai geros. Duokite meras aukštą gražiausią. Už tradiciją. Čiupins, kuri dabar Zitkalniskaitė valgo skaurus mėtsį, iki tavo laiko, kur atvažiuos filmuoti laidos apie Pakruojį, jį išvirė Pakruoja samariečiai. Didžiausias šaukštas. Tai čia šitą žaidimą aš skiriu Lietuvos ūkininkų sąjungos Pakruojo skyriui. Viskas jums tikrai vieniems. Yra nugalėtojai, tik kai kurių galbiškai daugiau druskos idėja, kai kas daugiau pipirą, tai tas pipirs ko gero, tie ingredientai galbūt ir nulėmė to pirmo, antro ir trečio vietą. Iš tikrųjų visi šiupiniai yra verti pirmų vietų, bet, nu, kaip sakant, žaidims yra žaidimas. Nuveikti darbai, pasiekti tikslai, užaugina žmogui sparnus. Pakruojyje Liepo 6-ąją virš miesto išdidžiai plevėsavo trispalvė. Nuskambėjo tautinė giesmė ir krašto garbės piliečių regalijomis pasidabino dar trys rajono didžiavyriai. Bendra giesmė iš Pakruojo vienybės aikštės pakilo į beribį dangų ir susiliejo su viso pasaulio lietuvių lūpomis vienu metu tariamais brangiausiais žodžiais. A kas jums šiandien Liepo 6-oji? Didžiulė šventė. Proga visiems pabūti kartu, proga visiems kartu sugėdoti tautišką giesmę. Pradėsiu nuo to, kad ėjom su vaikais ir klausiu vaikus, sako, dėl ko mes einam. Tai jie jau žino, kas yra pilietiškumas ir sako, tik tai taip galim ugdyti jaunąją kartą ir dėl to būtinai turim eiti. Tai galvoju, labai džiugu, kad kiekvienais metais vis didėja žmonių, jaunų yra. Tai reiškia, nu dar Pakruojis gyvas. Šiemetinius nominantus – mokslininką Kazimierą Ragulskį, dailininką Romualdą Čarną, tautodailininką Saulių Lampicką – vienyje tai, kad jie visi gimė ir augė Pakruojo krašte, bet pakėlė savo talentus sparnus ir išskridė mokytis, kurti ir dirbti į didesnius miestus. Tačiau niekada nepraradė ryšio su gimtaja žeme. Šiandien sugrįžta būti pagerbti ir įvertinti. Plovainių bendruomenė už išskirtinius pasiekimus ir išradimus technikos mokslų srityje teikė kraštiečio Kazimiero Ragulskio kandidatūrą. Kazimieras Ragulskis – profesorius, habilituotas mokslų daktaras, inžinierius mechanikas, precizinės vibromechanikos ir vibrotechnikos mokslinės mokyklos įkūrėjas yra užpatentavęs apie 1750 išradimų, parengęs ir gyvenimą išleidęs kelis šimtus mokslininkų. Šitas apdovanojimas man yra aukščiausias, brangiausias. Labai dėkoju. Pakruojo kultūros centras šiam garbingam titului nominavo grafiką Romualdą Černą ir tautodailininką Saulių Lampicką. Romualdas Černas gimėsi Maniškių kaime, nepraradęs ryšio su gimtine.
Taip lakoniškai būtų galima apibūdinti kraštiečių gyvenimo ir kūrybos kelią. Dėl lygos menininkas Romualdas Černa atsimti apdovanojimo neatvyko. Regalijas į Kauną jam nuveš sūnėnas. Dėdė nuo pat jaunų dienų buvo kaip ir idealas. Suplanavę mes esam padaryti parodą. Nu, o kiek toliau tų darbų, kaip jam seksis? Žinot, amžius yra vis tiek jau savo. Bet man atrodo, kad jis šitą kraštą labiausiai visą laiką mylėjo. Ir tikriausiai, kad jis niekada nesigaili, ką yra čia padaręs ir ką jis čia pasiėmęs. Saulius Lampickas – rozalimietis, pagal išsilavinimą miškininkas, pagal pašaukimą tautodailininkas. Pakruojo ugniagesių draugijos stoginėje atidaryta Sauliaus darbų paroda Malda tėviškės sodams, kuri veiks iki Liepos 27-osios. Kiekvienas tas įvertinimas kažkaip įpareigoja, bet šitas tikrai yra ypatingas, sakykim, kadangi užaugo šitame krašte. Ir ta kūryba mano irgi čia krašte, kaip sakyti, ir prasidėjo, ir toliau tęsiasi. Tai va, tai tokie tie pareigojimai, kaip sakyti, nu, bet kaip ir ant scenos sakiau, kad kažkokių dar minčių turiu papuošti kažkaip Pakruojo kraštą. Visų mūsų kelias prasideda tėviškėje. Vėliau suvokiame tėvynės sąvoką, galiausiai suprantame, kas yra valstybė mūsų Lietuva. Gražia tradicija tapo per Liepos 6-ąją garbės piliečio apdovanojimai. Tai sakykit, šiandien įteikit regalijas, kaip jaučiatės? Pakeli nuotaiką, todėl, kad turim tokių žmonių, kuriais didžiuojas visa Lietuva ir gan didelė dalis pasaulio, kurios žino už jo nuveiktus darbus, už padarytus mokslinius tyrinėjimus, už padarytas meno vertybės sukurtas ir atnaujintas ir nupieštus piešinius, burtus žmonės, nuveiktus darbus.